Mums reikia pakalbėti apie Arvydą Romą Sabonį. O ką ten kalbėti, pasakysite? Taigi viską žinom mes apie Arvydą Romą Sabonį. Žalgirio 80-mečio proga mes ne tik turim, bet ir privalom prisiminti vieną iš svarbiausių visų laikų Kauno Žalgirio krepšininkų. Tad važiuojam į prisiminimus apie Arvydo Sabonio karjeros etapą Kauno Žalgiryje. Būdama 10 būsima Lietuvos krepšinio legenda pradėjo lankyti Kaune vykusias krepšinio treneriutes pas savo pirmąjį trenerį Jurijų Fiodorovą. Taip, Arvydas Sabonis lankė, kol prisilankė iki Kauno Žalgirio klubo ir kvietimo į komandos gretas. Ir taip įsivaizduokit, 1981-aisiais, dar ne 17 gimtadienio neatšventęs Arvydas Sabonis debiutuoja Kauno Žalgirio gretose rungtynėse su Talino Kaleb ekipa. Iki 2,13 m išstypęs krepšinio talentas, dar labai kūdas, bet, kaip sakė, tuo metu prieš Arvydą Sabonį treniruotėse jau žaidė kiti žalgiriečiai su tokiais sunkiais kaulais, kurie tave gali prislėgti kaip presas. Taigi debiutinėse rungtynėse Arvydas Sabonis pelnė 14 taškų ir taip įrodė, kad jau nuo pat pirmų rungtynių gali nešti naudos savo komandai būdamas tokio jauno amžiaus. Su Sabonio žvaigždės užgimimu Kauno Žalgiryje ir taip galutinai susiformavusiu komandos branduoliu prasideda ir nauja klubo era. Jau antrajame savo profesionalo karjeros sezone su Kauno Žalgiriu Arvydas Sabonis debiutuoja pirmą kartą Sovietų Sąjungos krepšinio čempionate organizuotose superfinalo serijose. Prasidėjo aukso karštligė, kai Kauno Žalgiris dėl titulo kaudavosi su imperinės Maskvos CSKA klubu. Tuo metu Arvydas Sabonis dar nebuvo sulaukęs nė 20 metų, bet po truputį sulyg stiprėjančiais Arvydo Sabonio raumenimis ir kūnu Kauno Žalgiris ėmė kelti galvą ir prieš Maskvos CSKA klubą. Įgavęs patirties, sutvirtėjęs, dar ne 20 neturėjęs Arvydas Sabonis nuo 1984-85 sezono kartu su Kauno Žalgiriu tapo neįveikiama jėga Sovietų Sąjungos krepšinyje. Kitais metais Žalgiris palipa laipteliu aukščiau ir jau žaidžia Europos čempionų taurių laimėtojų taurės finale, kuriame Kauno Žalgiris pralaimi Zagrebo Cibonos klubui su Draženu Petrovičiumi priešakyje. Tačiau tame finale buvo svarbiausias ne Petrovičiaus pasirodymas, o incidentas, kuris galėjo pakeisti finalo eigą ir į kitą pusę. Finalo rungtynėse Arvydas Sabonis smūgiu paauklėjo Mihailą Nakičių, kuris prieš tai buvo šiurkščiai prasižengęs prieš Gintarą Krapiką. Teisėjų sprendimu Sabonis yra šalinamas iš rungtynių, o Kauno Žalgiris be savo lyderio pralaimi susitikimą 12 taškų skirtumu. Žalgiris su Arvydu Saboniu priešakyje su kaupu atsigrebė beveik po pusmečio Argentinoje vykusiame tarpžemyninės Džonso taurės finale. Ten, prieš lemiamas finalo rungtynes, Kauno Žalgiris turėjo problemą. Arvydas Sabonis beveik negalėjo žaisti tų rungtynių, kadangi buvo traumuotas. Bet visgi, pastatytas ant kojų gydytojų, Arvydas Sabonis priėmė iššūkį ir finalo rungtynėse padėjo žalgiriečiams įveikti varžovų komandą, o Kauno Žalgiris pirmą kartą klubo istorijoje iškovojo ir tarptautinį krepšinio trofėjų. Taigi su Arvydu Saboniu Kauno Žalgiris net 3 sezonus iš eilės mokydavo gerų manierų Maskvos CSKA klubą ir tapo Sovietų Sąjungos krepšinio čempionu. Šiame pirmajame savo karjeros etape Kauno Žalgiryje Arvydas Sabonis buvo savotiškas krepšinio vienaragis, atsidūręs aptvertoje Sovietų Sąjungos teritorijoje, galėjęs parodyti savo talentą tik ribotai auditorijai. Prieš pirmojo karjeros etapo Žalgiryje pabaigą savo lygių aikštėje neturėjęs Arvydas Sabonis pasiekė ir savo karjeros rezultatyvumo rekordą. Įmetė net 53 taškus Sovietų Sąjungos krepšinio čempionato rungtynėse į Dinamo klubo krepšį. Netrukus Sabui atsirado galimybė palikti geležinę uždangą ir išvykti žaisti krepšinio į užsienį. Jis tapo Valladolido Form komandos žaidėjų. Tačiau net ir žaisdamas užsienyje, Arvydas Sabonis nepamiršo savo nepriklausomybę ką tik atgavusios Lietuvos. Atstovavo mūsų šalies krepšinio rinktiniai, su kuria 2 kart laimėjo bronzos medalius olimpinėse žaidynėse, tapo ir Europos krepšinio čempionatu 95-aisiais Atėnuose vykusiame čempionate, o čia Kaune įkūrė ir savo vardo krepšinio mokyklą. Klubinėme krepšinyje Arvydas Sabonis ryškiai žibėjo Europoje, kur kartu su Madrido Real klubu, kurį treniravo Željko Obradovičius, 1995-aisiais tapo Eurolygos čempionu. Ir pagaliau, tais pačiais metais Arvydas Sabonis atsidūrė ten, kur seniai turėjo būti NBA lygoje ir debiutavo Portlando Trail Blazers klube. Amerikos krepšinio sirgaliai išvydo 31 metų jau kiek lėtesnį lygos naujoką, kuris išdarinėjo neįtikėtinus dalykus su kamuoliu.
Tačiau tuo metu Lietuvos sirgalių galvose dar sukosi vienas klausimas. Ar Arvydas Sabonis grįš užbaigti profesionalo karjeros į Kauno Žalgirį? Taigi ta neeilinė diena mūsų šalies krepšinėje įvyko 2003 spalio 18. Įsivaizduokite, Alytaus sporto rūmai, Lietuvos krepšinio lygos rungtynės ir ant parketo vėl žengė Sabonis. 38 metų krepšinio legenda pelno 16 taškų, atkovoja 15 kamuolių ir taip dar kartą sužaidžia rungtynes su Kauno Žalgirio marškinėliais. Jau lapkričio 6-ąją Arvydas Sabonis grįžta ir į Eurolygą, tose įsimintinose rungtynėse Kauno sporto halėje, kuriuose Žalgirio komandoje debiutuoja ir Paulius Jankūnas. Arvydas Sabonis taip pat prisistato įspūdingai publikai. Pelno 15 taškų, atkovoja 9 kamuolius ir kartu su komanda nugali savo buvusio trenerio Željko Obradovičiaus treniruojamą Atėnų Panathinaikos. Veterano amžių pasiekęs Arvydas Sabonis žaidė nuostabų krepšinį Eurolygoje. Jis tapo Eurolygos reguliariojo sezono MVP. Žalgiriui pasiekus top 16 etapą, Arvydas Sabonis savo žaidimu užsitarnavo ir top 16 etapo MVP titulą. Viskas klostėsi į nuostabę sezono pabaigą. Sirgaliai pradėjo nedrąsiai svajoti apie tai, kad Žalgiris gali dar kartą klubo istorijoje užkariauti Europą. Visgi tos 2004 balandžio 8 rungtynės Tel Avive. Ne 29 Arvydo Sabonio pelnyti taškai, 4 pataikyti tritaškiai iš 6,36 naudingumo balai neišgelbėjo Kauno Žalgirio nuo vieno skaudžiausių, jeigu neskaudžiausio pralaimėjimo klubo istorijoje. Visgi smagų akcentą Arvydas Sabonis savo profesionalo karjeros pabaigoje su Žalgiriu turėjo. Iškovotas pirmą kartą karjeroje Lietuvos krepšinio lygos čempiono titulas. Taip, 39 metų Arvydas Sabonis užbaigė savo profesionalo karjerą Kauno Žalgiryje. Neveltui pakėlę akis į Žalgirio arenos palubės mes matome 11 numerių pažymėtus marškinėlius. Tai yra numeris ir kartu reiškinys, kuris Arvydo Sabonio vardą priverčia ištarti net tuos, kurie jau yra gimę po to, kai Arvydas Sabonis žaidė krepšinį. Taigi šiandien mes švenčiame mūsų krepšinio legendą Arvydą Romą Sabonį. Linkėjimai.